Labas vakaras, BCF Lietuvos krepšinio lygos rungtynės sveikinasi su jumis iš Vilniaus Jeep Arenos, kur kol kas dar Vilniaus rytas niekada nėra pralaimėjęs šiame sezone Lietuvos krepšinio lygoje. Griciūnas taip pat į tą trejetą patenka, o čia Dešimtas kamuolį perimo, šiauliečiai pirmauja apskritai pagal perimtus kamuolius, bet... Čia sukaupė Vilniečiai tokiu būdu. O čia Butkevičius meta iš toli, 3 taškai, Arnas Butkevičius kol kas vienintelis savo komandoje rengtas. Jis ir Gustys. Taip, sakėme, kad abu beveik nemetau, čia Gustys, jis atlieka šiai atakai. 2-2 su Guščiu, Šaulio metimas iš toliau pataiko Šaulys. Holovai. Čia atrado Bendžių, nors atrodo, kad jau užstrigusi ataka, Bendžius iš toli. Bet koks sudėtingas Holovai perdavimas. Čia Urbanas. Ir Bendžius atšokdamas, dabar nuo vienos kojas metimas netaiklus, bet Marekas Blaževičius. Kaip pasakytų Darius Maskoliūnas, Giedraitis čia, jis ryštasi ir taiklus metimas Karolis Giedraitis. Sirvydis yra koridorius ir Sirvydis. Skraio jausti kamuolio čia. Paku Prūsas greita ataka ir štai toks blokas Evaldas Šaulys. Taip, ir Dešimas gal dar galėjo stumtis kairėje ir atsidurti arčiau krepčio. Paku Prūsas dar kartą įmantas Bendžius ir dar vienas tritaškis iš tos pačios vietos. Padarė 20 klaidų ir varžovai tas klaidas labai efektyviai išnaudoja. Bendžius maginasi toliau. Įmanta Bendžių dabar jau Dainius Adomaitis. Paku Prūso pirmieji mėgdžiai. Raitas čia kabina kamuolį ir Griciūnas krauna jį iš viršaus. Dvi komandinės pražangas. Vien per šį ketvirtį, jau 8 taškus surinko Griciūnas, o čia Bendžius tęsia savo sarvę. Kairio stepautas, rizikingas perdavimas Griciūnui, Holovai kamuolį perima, bet Šiauliai pavyzdingai grįžta į gynybą. Bendžius krašte. Atrodė keturiesi. Jis sugeba laikyti pusiausvyrą, pelno taškus. Antras jo prasiveržimo šiame mače, pelno taškus, o čia 2-1, Domis Bičkauskis. Ir dėjimas iš viršaus, Ąžuolas Tubelis. Uždarytas buvo Gustys, o čia Tubelis skrajoja. Kuklus metimas lieka vis dėlto 9 taškai, matyti ir buvo tas tritaškis prieš tai įskaitytas teisėjų, o čia Hardy iki galo ir Hardy prie taškų. Kai traukinys nuvažiavęs, dabar tie taškai neturi dėlės prasmės, Tubelis, o Blažė. 43. Giedraitis meta čia ir 3 taškai su pražanga. Nebetakoja. Vienas Hardy. 96-75, toks galutinis rezultatas. Sveikinimai ryto sirgaliams.